Sveiki visi seniai matyti. Turbūt daug kas rašė ir greičiau video, bet niekaip neišėjo, nes laukia buvo -25, garaže -15 turbūt, tai tikrai neįmanoma dirbti, bet paskutinį kartą sustojom prie skylių. Parodysiu, kur pasistumėjom. Taip, turim išmanę sėdynę ir turim išvirintas skylės ten ir ten. Tai čia jau tvarkoj. Tada turim akumo vietą irgi išvirintą, kur buvo skylė. Šičia. Tai irgi tvarkoj. Galėsim pradėti rinkti toliau. Taip, ką pasidariau, kol nefilmavau. Tai poslenkščių stiklo pluošto prisilipdžiau ant viršaus. Kokybiškai prisilipdžiau, kad nenukristų niekad. Tai čia jau galėsim dėti poslenkščius. Turiu dar vieną gerą dalyką. Tai turim CSL Custom lipą kupai kėbului. Tai valdeliui baisiai dėkui, nes nupirkau specialiai M-bumperį Lietuvoje ir jam nusiunčiau, kad jisai padarytų specialiai, kad sueitų tvarkingai. Tai žiauriai gerai atrodo. Vėliau parodysiu dar kokybę, bet visai kitas vaizdas bus. Tai jau galiu pradėti dėti poslenkščius, priekinį kilimuką ir pradės judėti projektas. Nusiimu priekinį sparną, bus lengviau duris uždėti, bet pirmą uždėsiu slenkstį. Slenkstį pagrinde dedant, mačiau, kas daro daug klaidų. Tai pirmą susikaišė šitos kištukus, o tada bando įspausti. Ne, pirmą kištukus susideda į skylutes ir tada bando slenkstį užspausti ir sulaužo. Bet pirmiausia reikia susidėti į slenkstį, atsigaudyti skylutes ir tada viskas susispaus. Tai pirmą pradėsim nuo poslenkščių, tada slenkščių, tada uždėsim duris ir tada sparną, nes jau be durų mašina tai baisiai atrodo. Taip, turim slenkščius uždėtus. Net nenoriu pasakot, kiek aš laiko jūs dėjau. Ne vieną vakarą dėjau, nes noriu kokybiškai uždėti. Dar iš apačios padariau specialiai, iškniedėjau sriegius, kad prisisuktų ir kad jeigu kur nors, kai bus tensas, kabinčiau, nieks ten neatšoktų. Tai va, turim vieną pusę, turim kitą pusę. Ką šiandien dar reikia išimti lubas. Taip, gera pusė valandos ir lubos išimtos, viskas išimta, abloškės išimtos, žodžiu, vešim į Lietuvą, duosim eimui aptrauks alkantarą, tada apdailas salono ir durų vešim į Hydro Baltic, ten padarysim karbono imitaciją raudoną ir bus gerai, pradėsim nuo lubų, tada visas salonas rinksis, kad nebūtų kitokių dalykėlių, neapsidaužytų nieks ir panašiai. Tai viskas juda. Kol kas viskas įskirsta, kas įmanoma realiai, tik ne motoras. Pereinam prie vidaus apdailų, tai ką padariau, buvo viskas aplipdyta aliuminė plėvelė, viską nulupau. Tai čia yra toks medis ir visas apdailos vešiu į Hydro Baltic, užniauksim raižytų karbonų raudonų, kaip sakant. Tai darim tokį vaizdą, pažiūrėsim, kas bus po Hydro Baltic. Apšvietimas toks, bet matas čia toks medis senas, tai va, parodysiu rezultatą, kas gavosi. Sveiki visi, keliausim su Batmanu į Lietuvą, prisidėję pilną mašiną reikalų. Ups. Čia taip, čia yra ratų, turim stogą kem 6. Turim krūvą čia reikalų. Tai yra daug darbų, kem 6 nelabai pajudėjo, bet važiuosim į Lietuvą, viską pasidarysim ir grįšim rinkt. Tai laukia kelionė apie 700 km iki kelto. Ir tada Klaipėdoje išlipsim. Kavytė, blynukas, įsijungsim YouTube video ir pradėsim kelionę.
porą valandų ir įvažiavau į Švediją. Turiu dar 5,5 valandos iki kelto Švedijoje Karlshamne į Klaipėdą. Mašina pilna užversta iki viršaus daiktų. Tai kur baigiam paskutinį kartą garaže išėmiau lubas, tai tas pačias lubas vežu į Lietuvą, paliksim Eimui, pertrauks Alkantarą, tada turiu lipus dažyti, turiu apdailas reikia padengti karbonu raudonu, vienam žmogui vežu Alpinas, kitam žmogui vežu E39 M5 ratus, Stalš M5 žodžiu. Retų dalykų į Lietuvą palikt, taip pat Lietuvoje atostogos, tai parodysiu dalykų apie kasetę. Daug dalykų laukia Lietuvoje, tai šitas video bus pusiau. Pradžiai matėt salono dalykai, tada Lietuvos reikalai ir tada kitas video grįšim į Norgę ir damušinėsim kem 6. Nu kaip damušinėsim, judėsim į priekį. Tai ką dabar liko dar 5,5 valandos iki kelto, tai įmesiu porą kadrų iš Švedijos ir susitiksim jau Lietuvoje. Švedijoje -1,5 ir nėra druskos, o mano visa mašina jau balta, tai nusiplausiu mašiną ir iki kelto. Liko nedaug, bet mašina visa sudina, dar vieną bėdą radau. Nuo 103 stabdžius muša vairą. Reiškia, keisim Lietuvoje dar stabdžių diskus su kaladim. Tai žodžiu, visokių servisų milijonas. O kodėl Lietuvoje? Nes Lietuvoje 2 ar 3 kart pigiau viskas, tai pasidarysim prie to pačio viską. Mašina apiplauta, visai kitas vaizdas, biškis slidu. Nebus gėda į keltą važiuoti, druskos nuplautos. Tai visai nice, tik keistas šepetys, kad jisai leidžia vandenį iš savęs. Bet taip tai Švedijoje nėra druskos, kiek matau, nes čia nešalta, tai neapsinešim gal. Welcome to Klaipėda. Žodžiu, tie bičiukas sako, bus didžiulės bangos ir turbūt ten, kur statysim jūsų mašinas, gali užplaut vanduo ir ryte atsikelsis bus ledas didžiulis. Sakau, negerai. Tai sako, statysim tipo mašinas į fūrų vietas ir užsidarys ten, kur vanduo nepatenka. Nu tai tikiuosi. Tai realiai, jeigu didžiulės bangos bus, tai dar ir keltą normaliai sups. Žodžiu, smagiai. Tikiuosi, tikrai neplaus bangos tos mašinos. Nice. Sunki naktis praėjo, papasakosiu greit trumpai. Tai buvo dvivietė kajutė, turėjo būti su kitu žmogum. Atėjau, nieko nėra, apsidžiaugiau. Galvojau, gal vienas. Po 3 valandų bičiukas, pusiau komoj, pareina. Zdarovas, sako. Visas niuchina alkoholio. Tai žodžiu, visą laivą belekaip supo naktį. Tas bičiukas belekaip pachina, atsiprašant. Visos lovos viskas krepžda. Tai gerai, kad užsidėjau AirPodus, įsijungiau tą noise cancellation ir įsijungiau rain background. Tai biškiai bent jau prislopino viską, bet realiai užmigau tik kokią 2 nakties, nes atsukau max ventiliatorių, biškiai buvo vėsų, kad išsivedintų ten to fūristo pachą. Žodžiu, ar skris su lietuviais, ar plauks su lietuviais, ypač fūristai, tai čia žiauriausi. Bet čia reikia pridaužyti, prigert. Ir jiem nesvarbu, ar aplinkui tave kas nors yra ar nėra. Nu tai tokie pirmieji įspūdžiai į Lietuvą. Ką, išvažiuoti irgi iš kelto -16, naktį kažkas panašaus irgi buvo. Dabar bus dar daugiau, -30 gal šią naktį, tai žies. Nu kol kas tokie įspūdžiai.
Pirma stotelė, sustojom Klaipėdoj, atiduodam Alpinas R18 softlinus, žmogus pasiėmė, dar prikolas nukrito Batmano faros dangtelis, bet maža bėda, judam toliau. Ką, paskutinė vieta Kaune, pervedžiau 210 eurų ir paėmiau išmetimo ir įsiurbimo MPM4B30 kolikus, tai špižinis MPM ir MPM4 3 litrų įsiurbimo, tai įakim 6 ir turėsim daugiau powerio. Dar elektrinė sklendė, tai viskas susisvapins ir 2-3 važiuos kaip turi būti. Pagaliau apsimėtė Kaunas, viskas baigta, išmečiau ratus, pasimiau kolikus, pasimiau lemputes dar Batmanui, kur reikėjo į Face faras. Dabar važiuom į Alytų. Prie Alytaus sustosim pas Eimą, išmesim lubas, išmesim apdailas. Kem 6 lubas darys Alcantara. E91 turi apdailas, irgi Alcantara užniauks. Eimas dar turi persidažęs naujai Nissaną ir turi kosminius ratus nupirkęs, tai pažiūrėsim, ką jis ten gero slepia. O dabar va toks vaizdas link Alytaus. Sustojom pas Eimantą, paliekam savo AKM6 baltas lubas, bus Alcantara juodos, užmetam akį į Eimo projektą, negaliu rodyti spalvos, nes pats dar niekam nerodė, galit pačekinti Eimanto Instagramą, bus daugiau veiksmo, dar užmetam akį į Eimo custom 3 dalių ratlankius, kosminis JDM stilius, kosminis plotis 13J R18, turės daug ratų, bet tokių pamatyti yra retenybė. Mano ranka realiai atrodo maksimum maža su tokiu pločiu. Tai ką, sėkmės sudedant į niskę ir bus geras vaizdas. Later that night. Batmanui spyruklės priekinės sumesim MTS Technik, nes čia toks tarpas tarp arkos ir rato yra neprieinamas ir netoleruojamas. Tai čia pasidarys, čia biškis įsidropins, Face faros įsimes, biški bus vaizdo. Batmaną pasimėm iš serviso, sudėjus spyruklės. Tai toks aukštis. Vakar buvo kulokas, šiandien 2 pirštai, tai daug geriau su MTS. Tada vežam sudės Face faras. Nes dabar tai tokios paprastos. Face faros į priekį susiprogramuos. Galas pasileis biškelį, porą comų. Ir gale Face faros. Nu ir ledas bus. Tai ką, važiuojam, paliksim mašiną. Ir rytoj pasiimsim. Dėkli karo tokie reikalai. Toliau lauks kiti dalykai. Laukia taip šalta, tai kosmosas. Čia tas laikotarpis, kai -30, žodžiu. Nenufilmavau, bet buvo reikalų. Parvažiavo mocas į Lietuvą. 4 iškrojom iš busiko. Tai reikia mocą patraukti, reikia kompaktą užkurti ir įsivaryti kompaktą, nes atvažiuoja priekinių vader sėdynių paėm turbūt. Bet dabar pasitraukiam mocą, įsitraukiam kompaktą, jei viskas gerai užsikurs, turėtų užsikurt benzas. Ir judam toliau. Nu, negalvojau, kad išeis tokį mečą padaryti, nes Britve visada Norgiai būdavo, o kasetė Lietuvoje. Kasetė tai easy užsikūrė. Net nereikia plauti. Tai va, ką darysim, koks planas. Tai atvažiuoja žmogus dėl šitų vader sėdynių. Jos yra elektrinės ir originali oda. Nu, čia biški pasidėvėję, bet tai taip nieko čia baisiai. Tai ten ideali maksimaliai. Tai atvažiuos, pasitestuos, jei tinka, važiuojam, investuosim kažką į kitą. Iš tikrųjų, šitos sėdynės biški atsibodo, aišku, kas pamato, tai sako top class. Tai, nu, kažką vis tiek naujo visą atnaujinu, tai žiūrėsim. O kasetė, tai viskas ledas. Čia, aišku, nuo stovėjimo perdegė lemputė, bet
MHV faros, viskas tvarkoja. Dar kartą pasigrožim sėdynėm. Tai kaip ir sakiau, keleivio pusė tai labai graži. Ideali realiai. Ir taip jūs stovis baisiai geras. Tai va, aš manau, kad tikrai jos išeis ir kaina atrodo didelė, bet nėra jų. Tokio stovio nėra, visiškai elektrinių nėra, tai kaip ir bitcoinas realiai. Tai va, pranešiu vėliau. Istoriją mažą papasakosiu apie sėdynės, kaip jas nupirkau, kiek laiko turiu ir koks profitas čia gavosi iš jų iš tikrųjų. Na ką, story time. Tai jeigu jau šitą istoriją pasakoju, reiškia, Vaderis išvažiavo. Tai ką tik atvažiavo žmogus, jisai man rašė jau gal prieš kokį pusę metų, rašė vapšė prieš kokius 2 metus, kai Vaderį dar šitą pardavau kompaktę, kai norėjau šitą už jį 200 eurų, bet nieks nepirko ir tas skelbimas ten stovėjo, bet turbūt žmogus ieškojo, susivedėjęs Facebook'e search ir išmetė mano postą. Tai jis parašė, ar parduodi dar? Parašiau turiu, bet tikrai už 200 neparduodu. Nu tai šnekėm, aš buvau ne Lietuvoj, tai sakau, jeigu nori, tas sėdynės galiu parduoti už 3,2. Už 3,5 gal buvo pradžia, neatsimenu. Nes Vaderis elektrinis, originali oda, tai tokios kainos nėra jų rinkoje visiškai. Tai realiai atvažiavo, apžiūrėjo, viskas patiko ir paėmė. Tai parsidavė už 3,2 euro. Kaina didelė, atrodo kosminė, bet kas renkasi, kas ieško kažko, čia, tokios kainos. Tai va, Vaderis parsidavė, kas toliau, tai kompaktį dar nežinau. Gal norėčiau lopšių su skylėm, gal norėčiau kaip M3, M4 sėdynių, tik tai su skylėms competition. Tai bus matyt, šitos sėdynės beje eis į Kem 6, nes darysiu tokią perėjimą, mėlynas Kem 6 ir raudonos detalės. Tai raudonas salonas, raudoni suportai, raudonos abloškių apdailos, žodžiu, parodysiu. Tai va tokia ir istorija. Pies, tą Vaderį pirkau prieš 7 metus gal, radau Norvegijoje. Primeskit, iškrito Vaderis skelbimuose už gal 800 eurų. Kronom gal buvo 8 štukos kronų. Tai aš jam parašiau, sako, jeigu nieks nepakels kainos, vakare parašys. Nu tai aš ten laukiau, belia kaip, kad jisai parašytų dėl to Vaderio. Nu ir vakare parašė. Tai nusinčiau kurirį ir paėmė. Tas Vaderis man gavosi 805 eurų. Tai va, prieš 6 metus pirkau Vaderį iš 805 eurų. 5 metus ar 4 kompaktas stovėjo. Aišku, ten tas kompaktas tik ir važiuoja į metus, nežinau, štuką kilometrų gal. Ir va po 5 metų 3,2 profitas didelis, bet aišku, pinigai irgi krenta, bet tikrai čia yra investicija. Senos dalys, todėl nepagailiu kartais paieškoti ir nupirk brangiau, kas atrodo dabar brangiai, vėliau bus tikrai nebrangiai, nes tas Vaderis 800 eurų irgi tada būdavo Vaderį po 2, bet nelabai kažkam reikėjo ten. Tai va, už 800 elektrinis parsidavė už 3,2. Tai va. O apie raudonas sėdynės, tai sėdynės buvo visiškai sudraskytos. Nusinčiau Degučiui Twin Interior į Klaipėdos pusę, ten Kretingą gal. Ir ką? Turim ledinės sėdynės. Perdarė mechaninės man vienas žmogus. Previrintos ausys į Kem 6, Trim 6. Galvojau šitas dėti į kompaktą, bet atsirado Kem 6. Tai va, šitos sėdynės važiuos į Norvegiją, į Kem 6. Labas rytas, šiandien esam Passate, darbinė mašina, pasikroja biškį dalykų, galę turim RON dėl 0021, važiuojam į Vilnių, išmesim dažytojams, reikia perdažyti, atnaujint, tada sustosim į Hydro Baltic, savo apdailą, sakėm, 6 paliksim, noriu atnaujint, parodysiu gal porą pavyzdžių, kaip viskas bus.
ką tik sustojau pas draugą, pasimiau ratus kompakto šiam sezonui, nes praeitą sezoną buvo BBS RC 300, 301 ir 18, gan metal spalvos, bet jie parsidavė į žiemą, tai dabar kompaktas be sėdinių ir be ratų. Ratus jau turiu čia, važiuom užmontuot, dėl sėdinių dar klausimas. Nu, tai tuoj parodysiu, kas per ratai. Lekiam pas Andrių, Andrius sumontuos. Jei ką, Lytui čia geriausiai montuoja. Ratukai sumontuoti, mesim ant kompakto. Fresh padangos, naujos galinės, susidės ir kita spalva šį sezoną. Ratai tie patys, BBS RC 300, 301, bet nauja spalva. Aišku, kiti ratai irgi kažką atsinaujinti, lengvi ratai jie, man labai patinka tie labai lengvi ratai ir 18. Ir tvirti, tai, nu, atsibos bus kiti, o kol kas žiūrėsim, užmesim ant mašinos, matysim visą vaizdą, aš manau, kad viskas bus labai gerai. Tai ką, važiuom namo ir užsimesim. Turim visą setą, naujos padangos, švieži ratai, šviežiai nudažyti, konkreivas geras. Tai ką, dėsim dabar ant kasetės, nes uždėtas zapasiniai stal. Šiam 6, keičiam šitus ir žiūrim, kaip atrodys. Parodysiu vieną heką su BBS-ais. Nu, ne hekas, bet kiekvienas BBS-as turi centravimo žydus special, va tokius metalinius, kad nereiktų naudoti tų plastikinių, kurie įsidaužo. Tai va, turi tokius žiedukus ir persineria lankeliu. Tai mano skylė yra 7,2,5. Tai va, žiedelį įdedi iš BBS, nes BBS skylė yra daug didesnė. Tai susimažinam skylę ir tada tinka bolt-on kaip originalus ratas. Nes jos skylė yra didelė, o tas žiedelis centruoja ir nereikia jokių plastikinių žiedų. Ratai sudėti, susirinkau lėkštutės, dabar turiu naujus ženkliukus ir turiu senus centriukus, tai ką reiks padaryti, neoriginalūs ženkliukai neturi kantelio, tai reikia šitą kantelį su bulgarke nušveisti, šitą mažą kantelį ir tada įsilipdys tvarkingai lipdukas ir įeis į vidurį. Tai ką dabar reikia pirmą apšveistą, kaip sakiau, kantelį ir viską sujungsim. Nusišvietė seniai klijai, kantelės nusišvietė ir viskas. Nusiriebulint, užsilipdyt ir originalus ir čia gerai sueina. Tai ką, visus prasišveičiam ir dedam. Sulpam plėvelę ir išorinę kartu. Ir viso čia nuriebulinta. Tiesiog užsilipdys pilnu pagrindu. Ledas jau užlipdyta, tada įsispaus čiukšt. Ir viskas, turim dangtelius. Padarom taip pačiai su visais kitais. Daliai čiukšt.
Tai padarom review apie kasetę, nes niekad nedariau, daug klausimų susilaukiu, tai trumpai pristatysiu. Taip, turim 323 originalų kompaktą. Sudėjau, kaip matėt, ratus R18 su 10 mm rastafikė. Taip, klausimas, kaip jie ten telpa. Todėl, kad pas mane arkos yra custom. Gale yra išplatėję, nes įvirinta EKM6 priekiniai sparnai. Labai gražiai padaryta, gal prieš 2-3 metus. Tai galiu kišt, ką noriu, viskas telpa. Ką toliau turim? Prieinam prie galo. Tai turim, kaip matom, LTV spoilerį. Visi klausia, kas čia per dalykas. Tai čia yra kupė spoileris su nupjautais kampučiais. Nupjauni kampučius ir didi spoilerį. Dėl flapso. Kas čia per flapsas? Tai čia yra E3 M3 Evo replika. Vilnius Autosport gamina. Parašykit, nupirksit, užsidėsit. Toliau. Turim MHV faras smoked. Šiai dienai daug kainuoja, man atrodo. Jau gal net 500. Kažkas tokio. Dar rasit. Numeriai, aišku, irgi pirkti pagal mašiną. LAV 036. Mokėjau 100 PM. Šiais laikais turbūt 500 kainuoja. Toliau galą turim difuzorių. Turiu tokių difuzorių pardavimų. Čia yra kupė difuzoriai. Ką aš padariau? Prisipjoviau ir tiko kompaktui. Tik tai vienas dalykas. Kompakto išmetimai dažniausiai eina šitoj vietoj. Tai ką mes padarėm? tą vietą išpjojom, įvirinom ten ir atsirado čia. Tai mums viskas telpa. Čia kaip viskas aišku, originali spalva Imola Red 2 buvo dar kartą perdažyta, nes ta originali biški buvo nusiblukus salonas. Salone, kaip matom, nieko neturim, nes kaip prieš tai matėm, pardavėm sėdynės vaderį, atsibodo, tai ką turim toliau. Turim medžio apdailos, ten, nardi, deep dish vairas, kuris jau atsibodo, dėsiu kitą. Turim tada M3 USA skydelį. Ir ką, viskas tvarkingai. Juodos lubos irgi darytos Alcantara. Tada Alpina magelis, šviečiančias bumbulas. Ir kaip ir viskas, čia nieko ypatingo. Taip, ką dar turim? Priekį turim 3 litro stabdžius didžiulius. Tai jau mažiausias ratas telpa R17 tik tai. Geriau stabdo, geriau atrodo. Tada atsidarom kapotą. Opa. Po kapotu turim MPM2 B25 originalus motoras su MPM B25 kolektorium ir programa. Tai dabar turim apie 100 PM kW. Taip pat gale turim mažąjį LSD. Tai važiuoja smagiai. Taip pat važiuokliai KV V2 coiloveriai su IRP camber plaitais. Išvertimas padarytas. Priekį gražios lešinės faros perdarytos kompaktui. Tada RS Fiat Lipas. Vietoj grotelių šitas, kaip čia vadinasi, M bumperio irgi didesnis, aukštesnis modas, nežinau, kažkas tokio. Turim custom made ženkliuką ir Nürburgring. Labai gerai man tinka prie kaip akcentas. Tai kas nori tokio, tiesiog parašykit komentarą kažką apie video. Burtų keliu kažkam padovanosiu. Ką toliau? Poslenkstukai, ir viską kaip ir matot. Žodžiu, viskas clean. Šį sezoną norėčiau gal susimest MPM4 B30 įsiurbimo išmetimo velenėlius, kad biški mašina pasimodintų, MS kompas, kad gal pašaudytų. Ir kaip ir tokie modai, reikia mėgautis ir važinėti. Dar kas man patinka, tie galiniai langai, tokie tamsinti veidrodžiai, tai clean look tokį duoda savo. Ir ką, va tokia raketa realiai. Daug kur dalyvavęs. Viskas man čia patinka. Galinis spoileriukas yra AC Schindler. Visi klausia, kur gavai. Kur gavai? Marketplace tiesiog.
Ir tiek. Išmetimas viskas gražiai dirba. Ir viso, tokius ir projektas. Sustabdė policija. Tai prisikalbėjau, kad sustabdės, bet logiška. Tik tai važiavau už jų dar kokį 10 metrų ir jie nusuko žiedu į kairę, o aš tiesiai. Žiūriu tiesiai pravažiavęs, jau už nugaros išlindo bičiukai iš karto, švyturėliai. Aišku, mano tie numeriai tokie senieji, norvegiški, jie be vėliavos, tai nesupranta, kas čia per mašiną, bet, susistabdė. Sako, to mašina, jo, sakau, mano. Sako, dėl langų. Sako, neaukti? Sakau, biški neaukti. Biški tas 8 procentų priekiniai. Tai žodžiu. Sako, žinai, kad negalima. Lietuvoje negalima. Sakau, aš čia pravažiuoju. Tai paklausė, kiek tada būsiu. Sakau, išvarysiu vis tiek. Tai dar pačekino bagažinę, viskas tvarkoj, paleido. Maladėts, kad, ta prasme, tave sustabdo, mato, kad tu normalus, mato, kad tu neskraidai ir kažkas tokio. Okei, neaukti tie langai, nedarai nesąmonių, pašneki ir paleidžia, tai žiauriai respekt, nes kiti būna buduliai, kurie tiesiog beleka ten su prieš rūkais važiuosi netyčia dieną, šaus baudą. Tai respektas, kad tiesiog žmonės supranta, pašneka ir viskas. Tai tokius experiences, tikiuosi daugiau ne šią viešnagę Lietuvoje daugiau nepastabdys nieks. Po vakar sustabdymo parodys, kaip čia viskas atrodo iš tikrųjų. Tai sustabdė, nes langai tamsinti, tai ir dėl norvegiškų numerių, aišku. Pasičekino. Bet viskas normaliai. Ką susidėjom, feiso faras. Feiso faras sudėtas, biški dar rasoja, nes buvo šiltoj patalpoj. Gale irgi sudėtas feiso faras. Jep, ir ką dar turim? Turim vakar pasiėmėm iš ėjimo lubas, ekim 6. Tai lubos Alcantara užniaukta. Nice. Išsiims, susidės į ekim 6. Tai lubos važiuoja į Norvegiją. Turim seną bagažinę, išsimesim ir dar turim E91 apdailos, irgi Alcantara užniauktas. Tai parodysiu Norvegijų, kai viską susimesiu, bet iš blogų, purvinų baltų lubų Alcantara juodos. Nice. Tai galite pačiekti Instagramą, tikrai gerai daro. Buvo man E36 kabriką padaręs, tai kokybė garantuota. Viso, įsimetam šrotą ir kaip ir viso bus. Paskutinis kadras, trumpa apžvalga, tai parodžiau viską, ką norėjau. Pamatyt, kem 6 juda, biški dėlį karo reikalų, Lietuvos reikalai, info apie kompaktą, nauji ratai ir panašiai. Tai kodėl įrašau iš čia, nes mano kamera, kur yra nauja, sumastė rodyti juodą vaizdą. Tai nežinau, čia Osmo Pocket 3 užprikolino, tai gerai, kad turit čekį, tai važiuos kamera į taisyklą ir tikiuosi grįšim, kaip jinai susitvarkės. Tai parašykit, ką matot apie šį formatą, tokį video formatą. Paspauskit like, subscribe, kas nori pamatyti toliau video, nes toliau bus apie kem 6, lubos viskas dėsis ir panašiai. Tai ką, dar kas nori laimėti tą Nürburgring ženkliuką į groteles, tiesiog komentarę rašykit E36. Iš visų, kas parašė, išrinksiu vieną, atsiųsiu. O dabar tiek. Ką, iki kitų kartų.